Viską iš eilės. Bet aš iš eilės. Nu, gal nuo to, kaip mažytė buvot, kada sirgot mamytė jūs ir Marija stebuklingai išgydė, gal tą jį papasakai. Tą gal. Nu, buvau 9 metų. Nu, 10 metukų buvau. Labai susirgau sunkiai šitą širtinį. Jau mėnesį laiko jau išgulėjau, jau ėjau švakieną, tai paskui atėjo mūsų mokytoja, jo mamai sakė, sako, jau mergaitė, sako, pirmą kartą atėjo buvo dar viskai stipresnė, o antrą kartą jau sako, eina švakieną, jau daug švakesnė, sako. Nu tai ką padarysi, tai mamėlė labai meldėsi. Ir prašė Marijos, kad mane pagydytų. O aš, damas siūlė kunigą, tai sakiau, kad čia kur namės tyrėjau, aš to nenoriu. Ir aš kas ten eisiu jau. Jeigu kitą man parvežtumė, tai eičiau tos išmatys. Jau aš buvau privasta pirmai kunigai, bet jau aš nejau. Kitų neparvežė ir niekas jau čia man neparūpino to kunigų. Mamėlė labai merdėsi, o man mamėlė liepė nors vieną sveiką Mariją pakalbėti, kožną dieną, kad jau sunkius ligonis. O paskui jau aš įmėjau nevaliot kalbėti, tik mintimis meldžiausiai. Tai, žinai, mirtėjau vis tiek, kad su mamyte tai būtų gerai jau buvę. O kad čia jau viena reiksme, tai bijau, lyg nenoriu, lyg kaip. Tai sako, jeigu nori gyventi, tai prašyk, sako, tos gražios ponios, sako Marijos, tai kad jie tave pagydytų. Sakau, jeigu mamytė yra, tai aš ją prašysiu, kad jie ateitų. Tai taip pat ir būtų viena sveika Marija. Jis pradžių tris, kad sveika Marija kalbėdavo, paskui jau tik po vienai pabaigą. Taip apie, jeigu jau paskui marytų mane kokią savaitę, jau aš nei rankų nepakėliau, jau aš ne, nu nieko, jau užsimerkus buvo, jau aš tik numirš norėjau, jau aš nieko nenorėjau daugiau. Vat bijau, tada biskai bijau jau. Tai mamėlė sako, tai vaikėlė, dabar kad nu tu be kunigų numirsi, sako, bet patekimu, nu kai bus, tai bus, kur nu dievulis tegu deda, sakau mane. O jau aš spaitau, sakau, galima aš tik užklebūnų, tai tikrai jau neįsiu. Na, ja. Tūs aš pažinties, nu tai gerai, paskui taip jau vienu švakien, tai 2 dienas tai jau labai buvo bloga. Mamėlį jau atsinešė į grabnyčią, jau nemačiau, jau aš nežiūrėjau, tik jaučiau, kai būdau, kai pažibina, kai deptuką braukė. Nusimerkus jau buvo, jau aš nieko nemačiau. Ir tą naktį jau čia davė kryžių pabučiuot viską, paskui matė, nu, išgirdau durys atsidarė, naktis gal buvo 12 kokiam, gal po 12, jeigu žiūrėjo mėnesį. Atsidarė, nu durys atsidarė, buvo toko, kur buvo užkaltus. Ir kambarysų nušvietu, jau aš atsimerkiau, bet gulinti atsimerkiau, dar aš nepajudėjau, tik tai atsimerkiau, pažiūrėjau, šviesu tokia graži pumpūnė atėjo, oru atėjo, mačiau, kad oru atėjo, viskai pasisukau. Ir atėjo taip, nesiekus mentų, iš šešios mergaitės baltos, labai gražios, pintinčios, o dangaus karalienė, tai ji buvo su balta suknelė tokiu melsu, momentą tokiu melsavo susiautus, ant galvos, va, ir su mėlyna juosta panašiai šitie, baltas lyg nuometas mėlyna juosta, buvo melsva, lyg suknelė. Ir taip jį pasižiūrėjo mane linksmai ir aš atsisėdau, taip staigiai tai, kai elektra sakytų mane, kad prikėlė, atsisėdau, mamytė, sakau, kokia graži paunė, sakau, atei mane pamakyti ar matai. O mama sako, nieko vaikėlė nematau, tai to dangaus karinį pasižiūrėjo, dar 12 žvaigždžių jos ant galvos buvo, niekas iš to spindulėjų. Mamėlė, Marija taip liūdnai pasižiūrėjo į mamėlę, kai sakė, nematau. Ir man taip gera. Sakau, mamytė, man labai dabar gerai. Ta ponė mane aplankė, bet jie kokias 5 minutes tik buvo. Ir su ražančiom buvo jie, taip ant vienos rankų susimetus ražančių. O tie viena ranka taip padėtau, kita nesimenu, kaip tenais. Man buvo ir išėjo, bei per tas duris išėjo. Per tas duris, ir tos duris susidarė, bei viskas sutemo. Mama sako,
A tu dabar nemirsiu, nesakau jau dabar, tai tikrai nemirsiu, man labai gera. Tik aš noriu pasilsėti, sakau dabar, aš labai miego noriu. Tai paskui nieko, man nėra kaip nepatenkita. Buvo jau susidžiaugiai, kai jau aš noriu miego, tai paskui mane paliko ramybėje. Da, jį biskį atsikuliu šalia, bet pažiūri, davė žiūri, vadina, ar aš gyva, ar ne, vis pažiūri į mane. Bet aš miego, sako, ką miego. O kelinti metai galėjo būti? 50 metai. Lygiai 50. 50 ir gegužės 13. Gegužės 13. Jo, gegužės 13. Naktį, naktį. Vidurnaktį. Nu, taip jau kaip po 12, pusė pirmos vidurnaktį. Ir ryte, jie viską atsikėlė, tai jie sumaledė buvo mano mama. Nu, sunkiai jau čia vaikščiaudavo labai, bet viskai paėjo tada. Tai išėjau ir tu, o kad aš miegu, jis ateina pasižiūrėti. Ale taip lyg pro miegą girdžiu, o ką miegu, lyg į piet mieguoja. Jau aš ateinu, skutį pirmą valandą jau, gegužės mėnesis, ateinu į virtuvę. Sakau, mamytė, man duokit, sakau, apsirengti, aš neturiu su kuo apsirydyti, aš jau vienas marškinyčiai karščiu. Ieškokit, sakau, mano drabužėlius, nežinau, tai paskatne šitos drabužius, aš vėja tą patį pasakau. Tai paskui apsiverkė, tai jau dabar išgrįsia, sako. Jau kaip ir tikėjo mama. Na, o taip, tas pirmas toks buvo tas apsireiškimas, tas grūžės pirmą tenės, ir grūžės neišpasakytas dangaus karalienės. Aš jau jos kiek ją mačiau, tai tik per sapną mačiau, bet taip jau gyvūsą taip nemačiau tik tada, kaip gyvaka buvo, kai atėjau. O šiaip tai esu mačius dar, tai sapna tai daug kartų, bet jau gražiu buvo, bet kokia spindinti niekada daugiau nebuvo, paskui mažiaus spindulių turėtų. Aha, dabar ačiū. Na, paskui tik daug kitų apsireiškimų buvo, aš jis turiu susirašus, bet aš jų nesimenu dabar atmintinai jau, žinok. Atmintinai aš jų nesimenu. Nu, va, dabar, o tikriausiai kitas tas didžiausias įvykis buvo, kada Jėzus padangus vežioja apie tas 25 buveinės, du kartus buvo. Taip, du kartus. Nu, papasakykite apie tas 25 buveinės. Nu, tai va, tas tai 85-ais pirmatinis, kažkas liktai 5-ais. Aš dabar turiu pasižiūrėti, žinok, kad tikrai pasakyčiau, matai. Amintinai, tai aš galiu pamilyti. Maždaug. Tai reikia jau, reikia kontroliuoti iš jo. Taip jau pasižiūrėti, žinau, būtų teisingai, čia negalima. Aš čia, kai aš tuo užsirašiau, nuvažiavau pas labai kutėvėlį ir pasiklausiau, galiu užsirašyti, tai jis man leidu užsirašyti. Čia pati brangiausia knygutė. Visas Dievo malonės surašytas, ne? Ne visai čia visus, kitur tai yra. Bet čia tik viskius aš jau. Jau 85 metai, yra dar aš. Tie tai kiti dalykai surašyti. O koks mėno? 1900. Kovo 17 diena. Va, ir papasakai. Na, aš 1985 metai, kovo 17 dienos ryte, anksti, kokį 7 valandą, pasiūdų iš visus jaunuolis, ir vadina mane, ar sutiksi eiti su manim, aš tau parodysiu, ko tu niekada nematėjai. O gal jūs iš atsiminimų papasakokit, neskaitykit, papasakokit. Tai vis tiek prisimenat viską, įdomiau bus. Kada papasakot, vis tiek visą gyvenimą atsiminat. Na, tai išėjome iš kambario, pasėmė mane už rankos ir mes kylame į aukštį. Aš įsigandau, nepaleisk manęs. Jėzau, šventa Marija, gelbėkit mane, nepaleiskit manęs. Pakilome virš trubus su stogu. Staigiai matau, gražus vaizdas, gėlė žydė, kvėpė, medžiai kokie gražūs man. Žemėje nematyti, girdėsi paukštėlių giesmės, dar palikime toliau, girdėsi jau giesmės angelų. Mintimis pasakė mano angelas, aš jau klausiau, kas tu esi, sako, aš tavo angelas ar. Tai pasiridusi dabrų vartai, angelas juos surenka. O papasakokite, kaip tie vartai atrodė dangos? Labai aukšti. Aha. Sidabrų spalvos. Geležiniai?
Nežinau, kokio metalų spendė, vat balta ir viskas, bet taip išmarginti. O ant vartų kas nors buvo, kokie ženklai? Labai aukšti, pas... labai aukšti, nežinau. Nemačiau, taip aukšti, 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 taip, taip, jau dar viršūnė įlipsi. Va, va. Na, atina, va, ten. Stumį jie atsidarė. Iš arčiau girdėsi angelų giesmės, ir sostas matosi spindintis, tam sostas sėdi karalius ir karalienė, aš klausiu. Kas tie valdžios ponai? Karalius tai Jėzus Kristus, mūsų atpirkėjas, o karalienė, jų šventa motina Marija. Juos apsupę angelai mane privedė arti iš kokių trijų metrų. Koks gražus žalės kilimas, patiestas gėlėmis, papuoštas. Aš nusižeminusi, guliau gulomis ir atsiprašiau Jėzą už ganytoją. Dovanok už visas mano gyvenimo nuodėmes, nuoširdžiai gailėjausi. Prašiau atleidimų tuo, momentu Jėzus pažiūrėjo rimtu žvilgsniu į mane, palaimino savo dešinę ranką, matėsi žaizdotą ranką. Ir pasakė, tau atleistus viso gyvenimo nuodėmės. O jūs galite papasakyti, kaip atrodė Jėzus? Papasakosim. Bet neskaityk, dabar papasakyti. Jo, būk sako ramiai. Nu, rausvų rūbų, tokių apsisiautęs rausvų rūbų, suknelį baltą, likį žemės. Jis kaip su dešinė ranka, o mane kryžiau ženklą davė, tai tas rūbas mano kritus, o žaizda tai šitų vietų. Žinau, žinau, ne. Ne, ten buvo šitas. Ir pakrėtų jis aukštien, žinot. O taip, tai šitaip, čia jau tie rūbai, jau rūbom rankom. Baltų buvo tunika, ne? Na, baltą tuniką, o dar tokį rausvą apsimetęs. Ant viršaus kryžiukai, ir tie kryžiukai auksų žibas, tokį kryžiukai. O kaip jie ant kalnėrių? Ne, visam apsiausti. Visam apsiausti, tokį kryžiukai, tai gražus, tie iš tokio auksų žibas. O gal plaukų spalvą atsimenat? Nu, plaukų taip, kad dabar. Tikrai neprisimenu, bet kaip gelsvi tokį iki bordavumą, tokį gelsvi, ne bordavį, kaip šviesiai. Ilgi plaukai, tokie barzdėliai graži. Nu, ką toks jau gražaus veidus, spindintis, nu ką, aš tik žiūrėjau, ką man labai gražus buvo. Aš tuos akinius nusimsiu. Na va, ir aš šypsojus Jėzus. Rimtas buvo, nes aš šypsoju rimtų, rimtą nusiteikęs manoje. Nu ir tada Jėzus sako, pavydžiuosi jums po buvėnės ir kaip ten? O angelas paskui vadžiuoju, taip angelas. Ta pirmą kartą niekur nevedė, mane palaimino ir angelas mane įsivedė iš tos Jėzaus Marijos sostų ir nusivedė į skaistyklą, nusivedė aprūdį, kaip kenčia sielus. Nu va dabar, o ta skaistykla, ką jūs prisimenat apie skaistyklą? O ką, skaistykla, augi žmonių daugybė, tokie va, kenčiantys, vargstantys atrodo. Daugies prisleikti, kažkokios kančios, kažkokio tai vat, labai nusiminę, kiti verkiantys, kiti šiaip, kiti taip, labai didelis. O ugnies tos matės? Nemačiau ugnies nerūdymą. Tai jūs ne visos buvot skaisyti? Tai vieno tik, tai turbūt, kur lengviau jau jie tie kenčia, ma ugninės nerūdy. Ugnies nemačiau, tik tai pragarą parodė, kad tamsa ir ugnį te parodė. Ir viena siela ant šitūnai trys jau tą pragarą nugarimė į tą tamsą. Su tą vieną sielą tai tą parodė tokį momentą. Jau tai atrodė, kad ir ugnis degė, kaip ir dūma, jau tą tamsą baisu, tą dėjavimas, riksmas, jau nemačiau, tik biskį parodė man. O paskui išėjim, jau paskui išėjim į tą pačią pievotę gražą, į tą pačią per tą kur tie medžiai gražus, kur tos gyliai žydė, ten išėjim ir tu atvedė mane šičia į šitą namelį, va, tai į šitą lovą ten mane atvedė. Tai pirmą kartą nevedžioja po buveinės? Ne, pirmą kartą. Taip, o antrą kartą po keturių, jau, tai tik tiek parūdė. Pirmatinį kartą, va, kaip buvau, tai aš nuvažiavau pas vaikų tėvelį, sakau, ar aš galiu užrašyti, ar čia reikia užrašyti.